Su draugais įsinuomavom Palangoj viešbučio kambarį. 10 žmonių. Atsinešėm savo šitą, kepam bulvytės, pasidarėm šaltekų, turim bulvyčių. Atsinešėm dujinę turistinę ir čia kepam tortilijas. Ir skanu, ne? Akcijos, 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 ieškom plytelių gražių. Naują nupirkau, štai jau mažiau drošim, labai nedaug liko, nesudrošk šito. Šiaip viskas labai fainai, skyrus šitas toks atrodo, nukarys ir suskils atrodo, bet, nu, tipo, čia matai, čia fainai, žinai. Bet ten, kai laipė ant kopėčių šveiti, jeigu kažkur ten kažką numėsi. Bet fainai, žinai, kai susirubėsiai ir 300 vatų, ne? Jų negalima ištisai ilgai zulinti, nes čia nėra pro skirta, tai, kaip sakyti, čia turime, jeigu sudroši, nesakysim, kad ilgai zulinam. Mūsų stavo nueini iki namuko. Tai tokia visai terapija kalnas, nes viduje sėdėjau, čia pavasaris laukia. Paukštukai čiulba, taip norisi ant hamako pagulėti. Nu, bet ir šitas projektas norėtųsi, kad greičiau baigtųsi. Atvažiavo mano žmonelė, jau tokia patenkinta, buvo tokiam kažkokiam salone. Wow, ten aš visko radau tam salone, absoliučiai. Pažiūrėkit, kokias plytelės. Jai labai patiko plytelės, jis nusipirko kvadrato, jeigu gali nusipirkti dar. Nebėra, čia iš likučių, tik 5 €. A, dėl to pigios, kad likutis. Taip, 5,90 €, šiaip jos kainuoja labai daug pinigų. Šiaip kainuoja koks gal pidisas. Taip, ir parsinešiau naują tapetų šitą. Kaip jisai rodos, man, pavyzdžiui, pati. Va, struktūrinių dažų atnešė pavyzdį, ta prasme dažai iš karto su struktūra. Labai panašu į molį, šiaip jau. Labai šiurkšti ir tiesiog va čia nudažyta ant va tokio. Man nepatiko, nes brangus labai malonumas, šitai hatai ištuko 600, bet brangus labai malonumas, aš noriu kažką panašaus į tokį smulkų tinką tiesiog, uždėti tik netokį grublėtą. Čia yra mano svajonė tapeti, ką aš vardu parodysiu. Nu, ką tu čia darai? Sakau, jeigu va, tai padaryk. Žiauri, fain, ne? Nu, miškas toksai. Au, tobulą nirštų. Man tai čia yra wow. Lininiai tapietai, su šitam plytelėm. Tai va, čia... Sakom, čia mažą tokį kampą padarysim. Paveiksliukai bus, jo? Bus ir čia bus mūsų poikės, kažkokios ten šeimos tokios akimirkėlės. Hebra, baigės pinigėliai. Tai išsitraukiau tokį, žiūrėkit, gaidelis, luitelis. Aš parduosiu, nupirksiu langus. Frezuoja visą lauką, 100 € valandėlė, čia yra jau nuomininkas, ne mano žemės. Bet čia va būtų gerai tokį darželį pasidaryta, ne? Tai jeigu aš irgi kokią 100 € duočiau, tai čia man pramaltų. Renokolę nupirkau visiškai skaidrus, dažyvė tik tai tokia apsaugėlė suteikia nuo ultravioleto. Be pigmentų iš vis, va čia jau yra padažytas medis, nieko nesimato. Čia padažytas, čia dar nedažytas. Jis tiesiog nebegels taip greit ir taip daug. Nes mes dabar nušvietėm, mediena, kad važiavo, buvo visa tokia vat balto, graži, va čia va šviežiai atvažiavusi, o paskui jinai visa nugelto va tokia pasidarė, matot skirtumą. Tarp šito ir tarp šito, tiesiog bestatant nugelto. Dėl to mes sušvietėm, užtepsim tokiu va, čia galim vadinti impregnantų, bet čia iš tikrųjų dažyvė visa yra, jau čia jinai ir impregnuoja ir ultravioleto apsaugą suteikia. Patinka? Jo. Nieko nesimato, kad padažiai? Nesimato. Nieko nepadažiai gal? Dar vienas duris blemba, hebra, bet elektrą gavus apipjoviau. Jau vakarą šį nuiminėjau, nes šitas buvo kreivai pastatytas. Turėjau patiesinti jų.
Tai aš numinėjau, jau elektrą tinginėjau, viską ržiau, tiek to jau, šiandien užtenka. Bus tokios dabar duris su pribumbasais. Šitie statosi originaliai brangus, 20 gal kokie 6 eurai, metaliniai tokie stori profiliai, aš vietoj to tiesiog įdėjau medienos. O taip va, čia sudurta, staktą tvirtinsis čia nesudurta. Ir žinokit, pakanka, viskas bus gerai. Svarbiausia, va, yra bent kažkiek palikta, gal daugiau turėtų būti, nes čia darinėsis, visą laiką vibracija ir čia skils. Tai kuo toliau padarysi, tuo mažesnės apkrovos bus. Šitas dar yra neprisuktas prie šito, nes kai duris nupirksim, tiksliai prisuksiu ten, kur reikia, kad makrupas nei per daug, nei per mažai ir nieko burt nereiktų. Nori valgyt? Noriu. Tai einam. Pradžiuvo reikalai. Tai va, kiek jau privažiuot galiu. Prie pat beveik susinešėm kažkiek lapų žalio gipso. Svonioj dėsim žalę. Svonioj tai daro žalę. Tas žalės tai nuo garų, jeigu daug prausies ir garų daug, tik nuo to apsau. Jeigu pastoviai tie garai bus, tai niekas nelaikys supliukš. Bet jeigu pilką dėsi, tai jis dar greičiau supliukš. Dėl to žalę deda. Tavo tos, kur būna cementinės kažkokios plokštės. Cetris ir panašiai, tai jis guli čia va visą žiemą. Užšalo, sušilo, sulyjo ir kai nauja. O matot? Pazūminti taip norėjau, o taip reikia zūmintuo. Tėtis turi ūkininko pažymėjimą, o tikroji ūkininkė tai mūsų mama. Toks stebuklas, aš negaliu patikėti, ta prasme. Dabar naujas įstatymas, kad valstybė moka už auklę 307 eurų tipo per mėnesį reguliariai. Tai mes pasiėmėm ir viskas. Ir dabar turim atsikėliau šiandien ryte, mankštelę, kavytę, toks slow morning per lanką žiūri. Nuvažiavau paskaitas, ten tokia, žinot, dvasingas paskaitėlės, ten Hare Krishna ir Rama, viską paklausiau, dabar atvažiavom. Kažkoks kitas gyvenimo etapas. Nesiseka šiandien viską darau, viskas nesigauna. Kas buvo planas, jau praeitą savaitę pabaigčios laiką būna, žiūri, dar net šitą savaitę, jau sekančią savaitę dar net neįpusėjai. Ir dar supranti, kiek čia dar visko lauks. Man sako, iš mėnesio kelią. Pusmėnečio, tai mėnesį prie nelabai kas pasikeitė. Kaip čia išversti yra satvagūna toks žodis. Dorybė toks, nu bet irgi labai sunku. Taip noris, trūksa tokio sveiko maisto, reguliaraus, nebulvių, tokio sustojimo, kad daugiau čia ir dabar esi. Kai aplinka tvarkinga ir švari. Kai laiku ir pakankamai įsimiegia. Tokia tvarka, dorybė, švara. Labai ta aplinka, tiesiog protą ramina. Bet to pačiu, kad jai tokią reikia turėti ramų protą. Nikolas, aš šiandien su to mintim ateinu ir sakau, Gabrieliau, kas tau geriausiai mokyklai sekdavosi? Mano mintis buvo, ar gal tikslieji, gal humanitariniai. Sako, etika man labiausiai patikdavo, visa kita nepatikdavo. Kodėl tau etika patinka? Čia yra pagrindinis dalykas, realiai mokinti teisingai gyventi. Su kuo aš susidėjau, pravą? Etika. Pagrindinis dalykas teisingai gyventi. Tai iš kokios planetos, broli, aš nesuprantu. Žiūri dangų. Viskas aišku, jisai iš kažkur aukščiau. Ne iš šitų planetų. Fainas jaunuolis, žaviuosi šios savybėm. Beje, mano žiūrovai irgi žiauriai fain. Jei pavyksta su kažkuo susibendrauti, tai tokie, kaip sakyti, ir ką pasimokyti iš jūsų. Čia tam ir dalinuosi savo ramybės paieškom, kad jei suprastumėt, kad ir aš straglinu, ne tik tu, bet galima ir pasidžiaugti. Be straglinant, ne? Geras oras. Jo, tas kaimiškas gyvenimas jis toks lėtesnis. Dar tikiuosi, kad kai baigsis biškis statybos, tai bus ir kažkiek tvarkingesnis. Man patinka labai turistiniai, aš vis laik vaikystėje laukdavau, kada čia išvažiuosim į gamtą, o tėvai veždavo mane su palatkėm kiekvieną savaitgalį vasarą. Tai dabar žiūriu, kad aš kaip ir gyvenu turistinį. Bet jau čia antrą dieną kvapelis už 3 km patrešė mėšlą. Ir vėjas kažkaip neša užuodžio.
Nesvarbu, kad mes neturim dar jom pinigų. Žmona jau laksto visą savaitę, kadangi vaikas jau darželį būna, tai jinai į visus salonus važiuoja. Aš nesu net matęs, čia vat yra lietuvių gamyba, kaip USB tokios. O šitos 3 sluoksniai ir vienas sluoksnis yra kaip, kartonas. O aš tai savo ruoštų šiandien ką šitą gipsiuką susimečiau, šung. Nu tas langas, nes čia to kažkokia balta skylė, bet čia kai medžiai matysis pro jį. Va. O. Jis atrodo toks nedidelis iš tikrųjų, bet čia kadangi nebus kalbenkės, čia vonia. Tūlikas išsidėsta, viskas vienoje pusėje ir čia kriauklė. O čia dar gyvatuks. Na, tai čia gaunas tokia faina, patogi erdvė įeini. Visai neblogai. Čia negali dabar gipso dėti, nes reikia vamzdžius pravedžioti, ir aišku vatą reikia. Vatos ir turiu likučių, tai pradėjau čia pabiškį dėti, nors aš manau, kad ne tokią reikia dėti, bet kadangi yra likučiai, tai sunaudosiu. Aš noriu dėti tik tai knaufo, nes jinai ir be jokių garuojančių medžiagų ir jinai minkštesnė, daug lengviau sukišti tos profilius. Aš taip įtariu, bet nebandžiau. Jum traktoriukas čia kur kelmus frezuoja. Viską čia man kitą savaitę išvalys. Šitą pigi plėvelę, tai jau saulė ją suvalgė, galiu garantuoti, jau jos savybės visiškai pakito. Bet nuo lietaus dar saugo. Bet čia jau reikia kuo greičiau kažką arba kažką laikinai sugalvoti reikia. Ką sugalvosim prie? Ką reiškia darželis vaikas? Išsisiurbiau. Nematyti dalykai. Nematyti dalykai. Susitvarkiau, sėdžiu čia savo ir visai fainai. Geras dalykas, sakyčiau, ta tvarka. Ir tos tvarkos dėka, ta prasme, žiauriai svarbu, kad aplinka būtų harmoninga, kur tu gyveni, kad tai būtų tvarka. Tarkim, čia toks kaip ūkinis pastatukas, tai viskas okei. O čia, pavyzdžiui, vamzdžiai eina iš kriauklės, čia. Užkrisą, bet kentėt galima. Bet jeigu jau hatai, visokių kabarai, užkabarai tokie. Ta prasme, turi būti tvarkinga. Nereik taupyti tokiem dalykam kaip pečius, ten gali už 400 eurų nusipirkti buržuiką kažkokią. Čia rimtas įrengimas, jis turi būti kokybiškas. Šitą detalę, kaip gipsą suvesti su sandvič. Filosofinis klausimas yra. Aš suradau tobulą sprendimą. Pirmas dalykas, čia atsiranda toks metalinis profiliukas. Jisai duoda standumą, šį tiesiog, tai yra atpjautas, pamatot, guli didesnis. Jisai duoda čia standumą tokią vietą, kur gipsas turi prie ko prisidėti. Ir tada va šitokią šlangą šikišu, jinai pirmas dalykas prispaudžia celofaną priklijavimą prie sandvičo, šita vieta nebeciklijuos. Ir kitas dalykas, gipsas prisispaudžia ir šita vieta visiškai užsisandarina, vadinasi, iš čia nelys musės čia. Va toks yra suvedimas ir labai gražiai atrodo. Svarbiausia tai gražiai nupjautas, kad paskui mažiau taisyti, nes ten neprieisi. Biškiai apsitinkuoja, apsidažo viskas. Profilį, per pusę perpjaunu ir turiu tokią nuostabų daiktą, kurį karpausi ir dabar dedu į tos tarpus. Vėjai, ką tu panašiai tetė ir mamą? Susipyksim čia mes su žmona ar ne, kol tos langus nusipirksim. Jei tu išliksi ramus, tai nes man tai ramai neina.